antra reportažo dalis. Jau sužinojom, kaip ruošiasi G&G sindikatas. Pažiūrėkim, kaip tai daro Marijonas Mikutavičius. Ir kur jie yra? This is the place to be. Čia mūsų visa hebra. Vytas, Robertas, Aleksandras, Paulius, Jonas. Visa hebra? Jį. Kiek jūs žmonių planuojat? Kokia armija? Mes išeidinėsim visi, bet mes kartu nebūsim ant scenos. Reikia daug žmonių, kad nugalėtum. Kaip dažnai jūs repetuojat ir kiek laiko tam atiduodat? Čia yra mūsų 15 repeticija ir planuojam dar apie 40 kažkur. Kurios trunka vidutiniškai apie dieną? Diena, nu, kai kurios yra išsitęsia iki poros, kai kurios pereina iš repeticijos į repeticiją. Visi sindikatų reikia bijo? Nu, aš nežinau, sindikatas nieko nebijo, jau į gatvės lygą. Ar... Sindikatas mokykai nebijo. Ar jūs tekstui sunkus, ar prasmingi, reikalingi, ar iš visų nesąmonių? Nu, kad nesąmonių prirašė ir galima buvo viską pasakyti dviem, trim žodžiais. Tiesą sakant, svarai, ar kas ten, jeigu mane girdit, kam tiek teksto? Kam? Yra keli žodžiai. Mama, tėvynė, žemė, saulė. Kam taip stengtis, vaikinai? Pagaliau sužinojame, kaip ruošiasi Marijonas Mikutavičius, tai DJ Kovai, Red Bull Sound Clash, birželio 7 dieną prieš G&G sindikatą, Ūkio banko teatro arenoje. Mes visi ten būsime.